Pameni tą gyvenimo tiesą, kad vaikai nepradeda nuo bėgiojimo, nes pirmą reikia išmokti atsistoti ant kojų, tai, manau, vaizdingesnio palyginimo investavimo pradžiai nėra. Tam, kad investuotum ilgai ir laimingai ir nepridarytum klaidų pačioje pradžioje, sugalvojau atkapstyti savo senuosius konspektus ir nufilmuoti video būtent apie tai, ką svarbu padaryti prieš pradedant investuoti, kad nepakliūtum į kokį skemą prisidengiančių investavimo platformą ir kad tavo investavimo kelionė būtų ilga ir laiminga ir gal kiek lengvesnė ir malonesnė nei mano. Ir net jeigu manai, kad viską darai geriausiai, kartojimas mokslų motina. Ir pasistengsiu nebekartoti vaizdingų pasakymų. O pradedame nuo įsivaizduojamo checklisto, kad nepraleistum kokios svarbios dedamosios prieš pradedant investuoti, tik prieš tai būčiau be galo dėkingas, jei spusteltum like mygtuką už visą skirtą laiką šiam video paruošti. Would it help? Well, it would help me. Taip, ačiū tau. Ir pagrindiniai klausimai, kuriuos reikėtų atsakyti prieš pradedant investuoti arba netgi investuojant. Ar turi bent 3 mėnesių vadinamą finansinę pagalbę, kokią investavimo strategiją taikai ar taikysi, kokiu tikslu investuoji ar investuosi ir kokį laikotarpį tai darysi, kokią investicinę riziką toleruoji, kur tu investuosi ar investuoji, kokius tu moki ar mokėsi mokesčius investuojant. Ir atsakius į šiuos klausimus parodysiu techninius žingsnius reikalingus atlikti, norint pradėti investuoti. Ir pradedame nuo elementariausios ir baisiai nuvertinamos dalies, ar turi bent 3 mėnesių finansinę pagalbę, kurios pakaktų pragyventi bent jau kaip studentui. Ir nesvarbu, kokie yra tavo finansiniai įsipareigojimai, atsakomybės ar jų nebuvimas, niekada nežinai, kokia finansinė neganda gali užklupti ir jei jai nebus pasiruošta, tau gali tekti pardavinėti savo investicijas pigiau nei galėtum parduoti arba dar blogiau pigiau negu jas pirkai. Tik tie, kas nėra gyvenime susidūrę su finansiniais iššūkiais, negalvoja apie finansinės pagalbės turėjimą. Do you know what they say about Lamborghini? Well, he's too uneducated to understand what he doesn't know. Na, o jeigu neturi finansinės pagalbės ir vis vien nenori atidėlioti investavimo pradžios, tai bent jau pradėk formuoti tą pagalbę greta investavimo, tai bent jau dalį planuojamos investuoti sumos skirk į atskirą sąskaitą, pakol joje nesurinksi savo 3 mėnesių būtinų išlaidų rezervą, kurią užtektų pragyventi, kaip jau minėjau, bent jau kaip studentui. Kitas svarbus klausimas, kokią investavimo strategiją taikysi, nes jeigu neturi strategijos, tai tu neinvestuoji, tu, pavadinkim, žaidi. Nebent investavimas yra tau hobis ir tau tinka scenarijus, kad tu kaip ir elementariam hobiui tik išleidi pinigus ir neuždirbi pinigų. Tada gal geriau išties kokį hobį atrasti, kuris keltų džiaugsmą, o ne dirbti prie investavimo ir negauti iš to pinigų, o tik eiti į minusą. Tai reikėtų atsakyti savo į kelis klausimus. Tai ar nori kuo stipriau auginti turimo kapitalo vertę, ar jau gal turi pakankamai kapitalo, kad jisai generuotų tau tiek pasyvių pajamų, kad padengtų bent jau būtinasias išlaidas ir dėl to tu nori gauti pasyvių pajamų dabar kas mėnesį ar ketvirtį, ar tu tiesiog nori investuojant kompensuoti infliaciją. Aišku, taip pat būna investuojančių tik dėl to, kad galėtų pasigirti, kad investuoji konkrečią įmonę. Tai priklausomai nuo to, kokiu tikslu tu investuosi, tam konkrečiam tikslui pasiekti bus reikalinga atitinkama konkreti strategija. Toliau, kiek tu toleruoji investicijų vertės svyravimus? Jeigu prasidėjus krizei tavo investicijų vertė pakristų 35%, kaip jaustumėsi ir kaip pakistų tavo gyvenimo būdas? Apie vieną apsisaugojimo priemonę, apie finansinę pagalbę jau kalbėjau kiek anksčiau. Kita, pavadinkime, priemonė apsisaugoti, sumažinti investicijų vertės svyravimą yra diversifikacija. Pavyzdžiui, 100 minus amžiaus taisyklės taikymas, pagal kurią įsivertini, kiek investuojamų pinigų skirti akcijų rinkai, pavyzdžiui, akciniams ETF fondams, kaip pavyzdį paimkime JAV akcijų rinkos ar pasaulio akcijų rinkos fondams ir kiek obligacijų rinkos fondams. Jeigu tau, kaip ir man, pavyzdžiui, 31 metai, tai pagal 100 minus amžiaus taisyklę tu 69% investuojamų pinigų skiri akcijų rinkai ir 31% obligacijų rinkai. O jeigu toleruoji investicinę riziką kiek labiau, gali pasiskaičiuoti, kiek skirti pinigų akcijų rinkai, kiek obligacijų rinkai, naudojant 110 minus amžiaus taisyklę. Ir vienas paskutiniųjų klausimų, į kurį turi savo atsakyti, kur tu investuosi. Ir kalbant labai tiesmukai, jeigu investuoji konkrečiam finansiniam tikslui pasiekti, yra 99% tikimybė, kad didžiąja dalimi tai bus JAV akcijų rinka arba pasaulio akcijų rinka ir obligacijų rinka, o ne kažkokių specifinių sektorių ar pavienių kompanijų akcijų ieškojimas, analizavimas, vertinimas
ir prognozių darimas. Ir vos nepamiršau, taip pat tu turi žinoti, kokius mokesčius mokėsi, tai jeigu investuosi savarankiškai, bus pirkimo pardavimo mokesčiai, reikės mokėti gyventojų pajamų mokestį, jeigu investuosi į ETF fondus, prisidės dar turto valdymo mokestis, kurį automatiškai išskaičiuos nuo turimo turto, jeigu investuosi naudojant trečios pakopos pensijų fondus arba investicinį gyvybės draudimą, dar gali prisidėti kiti administraciniai mokesčiai, bet gali dingti gyventojų pajamų mokesčio mokėjimo prievolė. Apie tai neišsiplėsiu, nes esu daręs palyginimo video, kuriais atvejais, kurį investavimo būdą geriau rinktis ir mokesčiai bus visada. Jeigu kompanija skelbiasi, kad netaiko mokesčių, į tave apskaičiuoja per kažkur kitur ar tavo duomenys dar parduoda, niekas nekuria verslo, kad neuždirbti pinigų, o vertybinių popierių pirkimas turi kaštus. Tai jeigu tu nemoki mokesčių, tikėtina ir investicijų savo vardu neturi. Tik taip pat gan svarbu įsivertinti, kiek tu mokėsi mokesčių investuojant savarankiškai. Paprastai tariant, renkiesi online brokerį pagal tai, kur tau patogiau ir kur pigiau. Tai kur mažesni mokesčiai. Ir būtų neblogai pasitikrinti, ar tasai tavo rastas brokeris yra patikrintas ir žinomas Lietuvos bankui. O kurį brokerį rinksiesi, didelio skirtumo nėra, nes kaip ir pinigus gali pervesti tarp skirtingų banko sąskaitų, taip ir vertybinius popierius gali persivesti iš vieno brokerio sąskaitos pas kitą brokerių. Nebent brokeris neleidžia to daryti, tai tada atsakyk savo į klausimą, ar laikytum savo pinigus banke, kuris neleidžia tau persivesti savo pinigų į kitą turimą banko sąskaitą. Aš naudoju šio video rėmėjo online brokerio Freedom24 platformą ir buvau gavęs klausimą, ar naudojuosi šią platformą, nes jie remia šios video. Tai ne, aš ją naudoju dar iš seniau, negu jie pradėjo remti šio edukacinio turinio kūrimą. Jeigu dar neturi pas juos paskyros, įdėsiu nuorodą aprašymą, būtinai pasidomėk šią platformą. Naujiems užsiregistravusiems pirmą mėnesį nėra taikomi jokie mokesčiai, o po to akcijos ar fondo pirkimas, pardavimas kainuos 2 eurus ir 2 centus. Tai čia 4-5 kartais mažesni mokesčiai, nei man teko mokėti investuojant per vieną didžiųjų Lietuvos bankų. Ir vienintelis kitas mokestis, kurį iš tavęs išskaičiuos, tai kai nustosi investuoti ir norėsi išsigryninti pinigus, tai persivesti pinigus iš platformos į savo banko sąskaitą kainuos fiksuotą 7 eurų mokestį, nepriklausomai nuo pervedamos sumos dydžio. Tai specialią nuorodą, su kuria užsiregistravus pirmą mėnesį nemokėsiu jokių mokesčių ir su kuria kaip naujas naudotojas galėsi gauti iki $700 vertės akcijų dovanų, jeigu tai yra bent jau 25 metai, rasi video aprašymą. Registruojantis be specialios nuorodos akcijų dovanų irgi gali gauti, bet turėsi pirmą pasipildyti prekybos ar taupomąją sąskaitą 1500 eurų. Ačiū Freedom24 už tai, kad prisėda prie informuotų investicinių sprendimų priėmimo ir dabar, kai jau žinai, ką įsivertinti, išsigryninti prieš pradedant investuoti, žiūrim, kaip vyksta, kaip atrodo pats investavimas. Užsiregistruoju online brokerio platformoje ir nesvarbu, kurioje investavimo procesas bus panašus visur, randi rekvizitus, kuriais persivesti pinigus, kaip pasipildyti savo naujai atsidarytą sąskaitą. Tik jeigu ieškai brokerio savarankiškai, būtinai patikrink Lietuvos banko puslapyje, ar jisai yra tikras. Tai persivesti pinigus bankiniu pavedimu tikėtina nekainuos, bent jau man nekainuoja ir standartiškai trunka kelias dienas. Aišku, dažniausiai galima persivesti pinigus ir tiesiog nuskaičiuojant juos nuo kortelės, kaip ir online parduotuvėje, apsiperkant, bet dažniausiai tai jau būna mokamas pavedimas. Pinigams, pavadinkim, įkritus į sąskaitą, prisijungi prie savo paskyros, ar tai būtų per kompiuterį ar telefonu, nesvarbu. Eini į paiešką, suvedi akcijos ar fondo, kurį nori pirkti pavadinimą ar trumpinį. Šiam pavyzdžiui, sakykime, pirksime fondo vienetą, kuris investuoja į pasaulio akcijų indekso ETF, tai 1500 stambiausių pasaulio kompanijų, 67% bus skiriama šiam momentui, bent jau šitas procentas skiriasi, tai 67% į JAV rinką ir likusi dalis per likusias stambiausias kompanijas veikiančias visame pasaulyje. Tai paieškoje suvedi, ką nori pirkti, nurodai, kiek vienetų nori pirkti, spaudi pirkti ir patvirtini. Pasveikint padarius investicijas dar negaliu, bet dabar žinai, kaip gali pradėti. Viskas. O kai ateis laikas nustoti investuoti ir išsigryninti pinigus, prisijungus prie savo paskyros, randi savo investiciją, pažymi, kad nori ją parduoti, spaudi parduoti ir patvirtini operaciją. Tuomet keliauji į paskyros nustatymus, nurodai, į kurią sąskaitę nori išsigryninti pinigus, kiek nori išsigryninti ir viskas. Pats investavimas yra labai paprastas procesas, ypač jeigu taikai periodinį investavimo strategiją ir žinai, kur nori investuoti. Nustatai periodinį pinigų pervedimą iš savo banko sąskaitos į savo prekybos sąskaitą, kartą į mėnesį prisijungi, paieškoje suvedi, ką nori pirkti, kiek vienetų nori pirkti, nuperki ir pakartoji tai po mėnesio. Užtruksi 5 minutės per mėnesį, kas yra mažiau
laiko neįskiri dantų valymuisi. Jeigu jauti, kad kurį minėtą klausimą reikėtų praplėsti ar pagilinti, rašyk komentare. Jeigu ieškai investavimo idėjų, trečiadieniais dalinsiuosi technologijų kompanijų, kurių akcijas galima įsigyti už mažiau nei $10, vienaragių kompanijų ir kompanijų, kurių akcijų kaina turi potencialo sparčiau paaugti dėl short squeeze reiškinio ir didesnį augimo potencialą turinčiais fondais, vertės fondais, daugiausia dividendų išmokančiais fondais ir daugiausia pasyvių pajamų išmokančiais nekilnojamo turto trestų apžvalgomis, tai geriausius finansinius rodiklius turinčių kompanijų ir fondų duomenimis grįstomis investavimo idėjomis. Tai jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą, būsto paskolas ir investavimo idėjas, prenumeruok šį kanalą bei spausk ant varpelio ir taip pat gali spustelt ir patinka mygtuką. Mano turimų investicijų portfelio nuoroda ir specialią registracijos nuorodą, su kuria gali pradėti investuoti nemokamai, tai pirmą mėnesį nemokėti jokių mokesčių ir gauti iki $700 vertės akcijų dovanų, rasi video aprašyme, o šiam kartui tiek. Thank you, come again. Sėkmingų investicijų ir lauksiu grįžtant kitose video.